Mulberry mados namai pristatė ateinančio pavasario ir vasaros kolekciją, kurioje dominavo pajūrio spalvos ir medžiagos su gyvūnų motyvais. Pasibaigus gana ruškanai vasarai, kūrybos direktorė Emma Hill pristatė britiškos vasaros įkvėptą kolekciją, kurioje dominavo neperšlampamų audinių striukių ir per liemenį surišamų papuoštų brangakmeniais paplūdimio suknelių ansambliai. 34 dizainerės sukurti drabužiai įvairių spalvų, pradedant smėlinę, rožinę ir melsvos, iki skaičiai citrininės ir blyškiai žalios. Dizainerė nepamiršo ir šunų. Vienas šuo pasirodė ant podiumo su neperšlampamu lietpalčiu. Londono mados savaitėje savo kolekcijas pristatys daugelis britų dizainerių ir prekės ženklų – Thomas Fordas, Burberry, Temperley London ir kiti. Mados savaitė vyks iki rugsėjo 21 dienos.